Neabejotinai vienas svarbiausių savo kelionių į Jungtines valstijas, Ukrainos prezidentas neatsitiktinai pradeda Skrantone, Pensilvanijoje. Tai ne tik Džo Baideno gimtinė ir valstija galinti nulemti artėjančių Amerikos prezidento rinkimų rezultatus. Zelenskis čia lanko Jungtinių valstijų kariuomenės amunicijos gamyklą, kuri Ukrainos karius aprūpina 155 mm artilerijos sviediniais. Amerikiečiai paspartino jų gamybą netrukus po Putino invazijos į Ukrainą. Dabar šį ir dar dvi kariuomenės gamyklos per mėnesį pagamina 36 tūkstančius rusofašistų stabdančių sviedinių. Tad Zelenskis čia atvyko tarti ačiū visų ukrainiečių vardu. Sakėte, kad čia dirba 400 žmonių. Norėjau atvykti čia ir padėkoti šiems 400 žmonių, nes jie išgelbėjo milijonus ukrainiečių. Tai jūsų darbo rezultatas. Dėkoju jums eilinių ukrainiečių vardu. Zelenskis ant šviežiai iškeptų sviedinių užrašo padėką Amerikos žmonėms ir šlovė Ukrainai. Dieve, palaimink Ameriką ir šlovė Ukrainai. Artilerijos sviediniai būtini priešinantis Putino Rusijai, bet vien jų nepakanka, todėl Zelenskis į Ameriką, kurioje pasaulio lyderiai renkasi į Jungtinių tautų generalinę asamblėją, skraidina Pergalės planą. Pirmiausia, žada jį parodyti Džo Baidenui. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Kijevas iki šiol neviešina šio plano detalių, tik sako, kad jei partneriai drąsiai įgyvendins pasiūlymus iki gruodžio, dar šiemet galima būtų surengti antrą Ukrainos taikos susitikimą, šį kartą jau su Rusija. Jisai jį bendrais bruožais man jau pristatė viešint man Kijeve, tačiau tikiuosi, kad per tą laiką planas dar įgijo daugiau konkretikos. Manoma, kad pirmiausia šiuo planu Zelenskis bandys įkvėpti ryžto Džo Baidenui, kurio kabinete iki šiol užstrigęs sprendimas ir dėl britiškų Storm Shadow raketų naudojimo Rusijoje. Esama informacijos, kad atrišti Ukrainai rankas Baideną New York'e spaus ir kitų šalių lyderiai. Taikinių, kuriuos galima naikinti turint pakankamai stiprių ginklų gausu, Ukraina per pastarąją savaitę tai parodė itin ryškiai ir ne tik arsenale Toropece. Savaitgalį sekė smūgis ir Tihoretskio arsenalui Krasnodaro srityje, vienam iš kelių didžiausių Rusijos sandėlių itin svarbiam rusų karo logistikai. Kliuvo ir 23 Rusijos arsenalui prie Oktiabrsko Tverės srityje. Ten išdegė daugiau nei pusė Šiaurės Korėjos sviedinių saugyklų. Pergalės planą Zelenskis veža ir Jungtinių valstijų kongresui ir kandidatams į prezidentus Kamalai Harris ir Donaldui Trumpui, kuris įsivaizduoja, kad baigs karą, vos bus išrinktas. Ką jau kalbėti apie artėjančią turbūt sunkiausią Ukrainai žiemą, niekaip nesustabdomą rusų fašistų prasiveržimą Donecke ir vis toliau siekiančias rusų valdomas bombas. Vėlų sekmadienio vakarą jos esą pirmą kartą krito į Zaporizhzhios centrą už 40 km nuo fronto linijos. Jau su sūnumi gulė miegoti ir netikėtai atskriejo. 15-metis berniukas vienas iš 16 per ataką sužeistų žmonių. Rusų bombos apgadino 13 daugiabučių, mokymo įstaigas, privačius namus. Būčiau buvęs šiame kambaryje, žūčiau. Aiškėja ir daugiau detalių apie rusų tarpkontinentinės raketos Sarmat sprogimą Plesetsko kosmodrome. Ekspertai apžiūrėję naujausias palidovinės nuotraukas beveik neabejoja, kad raketa, kurią Putinas grasina visam pasauliui, sprogo nesėkmingo bandymo metu.